Čia vis dar Soto Marina, o tenai jau Čiogė prasideda. Šiandienos planas perėti Čiogė, apvaikščioti ją, perskeltų keltų į šitą salą, apeiti šitą salą iki pat jos galo. Santa Marijos del Mare persikelt į dar vieną salą, iš tos salos kažkokiu būdu persikelt į Veneciją. Viso gero. Iš čia galėčiau nuplaukti tiesiai į Veneciją, bet man ne ten dar reikia, norim kitur dar pakeliauti. Pradžiai nusuksime čia į dešinę industrinę dalį šito salyno, ar kaip jį pavadintam, ir po to varysime į pagrindinę dalį, kur visi turistiniai dalykai yra. Mums prieš akis turgus, bet gaila, kad nedirba šiandieną. Čia taip turgavė atrodo vidai. Jo, čia visiškai industrinis, nieko nėra. Tik žvejų mikriukai ir laivai. Nežinau, ar matosi, bet šito laivo vardas Gladiatorius. Bet pažiūrėkit, kas viduje jo. Šiukšlynas. Apleistas laivas. What the hell? Ai jo, po avarijos. Dar vienas su šiukšlėm. Tenai irgi. Žodžiu. Čia laivų šiukšlynas pasirodo. Nežinau kodėl, bet mum rodo, kad čia toliau nebegalime eiti. Tai dabar apsisuksim ir eisim į turistinę dalį. Jo, čia rimtas žvejybinis miestelis. Čia ne Venecija jum. Perėmas į kažkokią dar mažą salą, kurioje randasi, man atrodo, vienuolynas, bažnyčia. Šitoks vaizdas atsiveria į miestelį, o kitoje pusėje į Venecijos lagūną. Dabar bandysime kirsti per kažkokį tai siaurą kelią čia, kad pereiti tą pagrindinę salą, kurioje visas turistinis judėjimas vyksta. Čia šitai būna ant sienų užklijuota, kas mirė. O mes eisim šituo keliu. Kažkoks nusukimas, bandom nusukti, perėsime kitą kelią. Kažkas valgyti gamina. Krap. Valia, pagrindinė sala kitoje pusėje kanalo. O tiltas va tenai. Rodo, kad šitas tiltas baigė sugriūti, tai jie uždėjo kažkokias tai apsaugos papačią, kad laivai galėtų praplaukti ir ant galvų jiem neužkristų. Čia visokių vietinių skanėstų. Jaučiu varu per šitą tiltą. Toks gražesnis ir įdomesni vaizdai pervėsiai. O, čia turgus. Ką žinau, šitą pagrindinė gatvė yra gatvė ir tiek, kažkaip niekada įdomaus nematau. Reikia jaučiu į paralelinę gatvės varyti vėl. Toje pusėje kanalo yra dar viena sala, bet mes nebeturim laiko iki jos nueiti, nes keltas už kiek minučių, kad jau varau link kelto. O, išlindau į turistinę vietą. Matosi iš suvenyrų. 9,50 € kainuoja persikelti tą pirmąją salą. Ir kaip suprantu, gražiausias šito miestelio tiltas. Nu ką, Pelestrina pasiekta. Aplaukėm su šitom laivu.
Dabar varom pažiūrėti truputį kapines ir tada pradėsime žygiuoti į kitą galą šitos salos. Neleidžia nuotraukų paveiksluoti, tai tiesiog parodysiu iš toli, kaip atrodo. O dabar judam tenai. Dabar 10:20, o tūliks atsidar tik tai nuo 11. Kas čia per nesąmonė? Tai pajėgos plaukė ryte. Laikyk arba į Butelio mišką. Oficialiai įeiname į Pelestrino komuną. Vadinasi komuna. Čia galima būtų išsinuomoti dviračius, bet aš kadangi nesiruošiu grįžti. Bet jo, kaip matėte, labai populiarus su dviračiai. Lipam laiptais pažiūrėti, kas ten randasi. Čia čilinimo vieta. Superinė vieta, bet judam toliau. Reikia tūliką man iš tikrųjų. Iš reikės iškoti kavinės, nes tas tūlikas, kur matėm, uždarytas ar visas 40 minučių. Tas boksas, man atrodo, jau yra atrestauruojamas daug metų, nes visi stoliai surūdyja. Faina, kad čia šitai pagrindinė gatvė, kur yra tik tai žmonėm, o čia palei vandenį yra takas dviračiai. Man atrodo, jis plastiką valgo. Jo. Unkavė. Dabar tik pažiūrėjau, kiek kainuoja kava Italijoje. 1,20 € už ekspres. Ką, judam toliau. Liko dar visi 7,5 km iki Santa Maria del Mare, tai dar bus ką paveikti. Iš tikrųjų labai daug tokių šitai pavėsinių. Nežinau kam čia, kad rūbus susidžiovinti ar kad nuo lietus paslėpti. Bet šitoje gatvėje tiesiog kas keli šimtai metrų. Zendrinė skveras, bet ne vien žmogus beveik nėra. 2 žmonės sėdi. Labai čia kažkaip tuščia, palyginus, kaip būtų Venecijoje. Nežinau, ar matosi, bet tenai yra garažai ant vandens. Vienas tenai, antras tenai. Trečias jau sugriuvęs. Baigit prie dar vieną kaimelį. Turbūt bus viena parduotuvė, kavinė ir tiek. Man po tokios ramios aplinkos perskėlus Veneciją bus šokas. Tiesiog visiškai žmonių čia nėra. Vieni vietiniai ir su dviračiais pramina turistai tokie kaip aš. Daugiau visiškas čilas čia. Nieko nevyksta. Atrodo, mišios vyksta. Bandom įeit gal. Per čia turbūt įeit galim. Prie pat įėjimo sėdėjo žmonės, kažkaip nesinorėjo trukdyti. Priėjau kažkokį koplyčią. Kas čia yra neatsidaro? Va, pagaliau. Priėjau kaimo galą. Einam čia. Kažkur vėl į kitą kaimą perėsim jau čia. Truputį paeisim dviračių taku ir po to vėl nusuksime į kažkokį tai kaimelį. Čia tai parodo, kad negalima pėstiesiems nei su dviračiais. Kodėl? Man atrodo, kad galim. Plauk, ką čia rašo? Sės autorizatai. Nu, žodžiu. Einam per aplinkui. Čia užlipus turėtume prieiti prie pliažo. Bandom. Šitas kanalas padarytas, kad jeigu būna potviniai, kad neišdraskytų visos salos. Nes čia žiauriai siaura ta sala, nežinau, gal kokį kilometro pločio tėro, gal net mažiau. O tenai už tų krūmų yra paplūdimys. Atrado privatą ir plytą. Jau antrą gatvę iš eilės, kuri parašyta, kad negalima eiti pašaliniam, nors yra gyvenvietė. Na, bet aš juos visiškai suprantu, jeigu čia masiškai vasarą turistai vaikšto, tai jo, turbūt neduoda ramybės jam. Net nebebandysiu tą kaimą patekti, nes čia, kiek pastebėjau, kai įsukai tas privačias gatves, ant galo yra tvora, tai net prie vandens neįmanoma prieiti. Kažkokį nesąmonį. Palei kelią nėra tako.
O kur yra tagas visiškai neprižiūrėta. Na bent šešėlis yra, tai nėra tiek karšta. Žymiai geriau eiti per tvorą, nei per šitą taką, kuris visiškai neprižiūrėtas. Va iš čia galim matyti, kad nieko ten nėra už tvoros, iš karto jau yra lagūna. Tada aš visiškai nieko neprarandu ten nepatekęs. Kas galėjo pagalvoti, kad Italijoje eisiu per didžiąją Kinijos sieną. Niekas negalėjo pagalvoti. Bet va. Baigiu prieiti Sant Piero in Volta kaimą. Kažkokį kelią radau. Kuris mane numes, kažin tik tai. Man atrodo, čia sutrumpinimas iki kito kranto. Pats tas. Šiandienos menki pusryčiai. Plus KitKatas jau sudegintas, tai reikia eiti iškoti kažkur priešpirtis valgyti, kad toliau turėčiau energijos žygiavimai. Va, čia per šitokį šapakštyną mes išlysim į pagrindinį taką. Jo, išlindam. Švenčia, švenčia, plaukėdami švenčia. Nesu matęs tokio ženklo anksčiau. Aš čia toks. Iš tikrųjų, ko Venecija neturi, tai buvo čia visko yra. Tad rekomenduoju čia atvaryti geriau. Matos bažnyčia, miestelis čia jau kažkur turi būti. Pietus ateina, visi valgyti nori. Kadangi nenorėjau stoti restorane ir eilėje laukti, tai stacijos užkandžiam. Su apelsino ir imbieriniu skoniu. Visai įdomiai. Dar liko apie kilometras iki terminalo. Tenai kažkur. Ir tada kelsimės į sekančią salą. Kažkokį gyvūnėlį užmačiau. Čia ne bebras tik. Kas tu toks esi? Po 1:15 keltas iš čia į Lido. Turime apie 2 minučių pailsėti. Ir gal kokį ledų suvalgyti, nežinau. Citrininis galvo bus gazuotas, bet kažkoks vanduo su skoniu. Dar pasiėmė kažkokį krosantą. Su kažkokio uogienio vidai. Su medum. Skaniai. Mano keldas jau atvyko. Vau, kiek dviratininkų atvaro. Visi su dviračiais beveik. Čia net nėra jokios bilietų kasos ar aparato, tai pačiame laive turbūt susimokėti bus galima. Kainuoja apie 5 eurai. Buongiorno. Quanto? Tell me. How much? How much? How much do you want? Right. No, I'm walking. You catch the bus? After, yes. Oh. Now the bus is coming. It's coming from here. Yeah. You have to buy the ticket to go in Lido. Yes, I want to go Lido. 3 euros. This ticket is valid only in the bus, for the bus, okay? Okay. Prieš įlipant į keltą buvau nuėjęs į autobusų stotelę. Tai stotelėje rašo, kad iš jūsų nevažiuoja šiandieną nautikas. Bet kai pakalbėjau su bilietų pardavėju, tai žodžiu, į autobusą įlipama yra čia, pačiame kelte. Keista labai, bet sutaupiau 2 eurus, tai būčiau 5 mokėjęs. Atvykome į Lido, varau kažką užvalgyti ir tada kelsimės jau į Veneciją. Reikia pažiūrėti porą kanalų. Čia centrinė gatvė, čia visi viešbučiai pagrindė yra, bet mes einam į šiaurę, kur mažiau turistinių dalykų. Jo, visai normaliai čia. Visai normaliai. Jokių restoranų, jokių nesąmonė, tiesiog kanalas. Kažkokiais tai garažais. O ten taip atrodo. Ten tolumai matos Venecija. Noriu čia dar nueiti iki galo. Po to perėsim tiltą ir tada
jau grįžinėsim link uosto. Tenai matosi Venecijos žuvies uodega. Geras čia degalinė, laivam prisipilt benzino. Nesu matęs nieko panašaus. 1 litras 1,73 €. Tai jo turbūt tiek pat kainuoja, kiek mašiną prisipilt. Nu, paskutinis vaizdas iš Lido ir varau į terminalą. Man atrodo, šitą reikia mum imt, paskui nežinau, kažkur išlipsim. Atvykstu 10 minučių. Vėliau. Venecija. Sakė, galima gerti vandenį čia iš fontano, tai prisipilsim. Dabartinė misija yra surasti tuliką. Čia rodo kažkur yra. Čia tokie vaizdai dabar. O čia tiek daug žmonių. Čia tipo kažkur jo tulikas. Nieks nevaikšto čia. Su būdami žalais. Čia ir tulikas yra. Čia marcipaniniai saldainiai. Ilgas kelias, nežinau, kuris mane nuves. Tiesiog nuobodu. Dainuoju belė kokį nesam.